Laisvė yra visa ko pirmapradė prigimtis, per kurią teka natūrali būties palaima, o ši yra visos gyvenimo harmonijos pagrindas. Tad kviečiu atkurti bei gilinti savo vidinį ryšį su šia esybine laisve. Kai didžiąja dalimi save patiriame per fizinį kūną ir kūnas jaučiasi pavargęs arba tam tikrame skausme, tačiau toliau bėgame su savo inercijomis, tai dažniausiai labai negatyviai įtakoja mūsų emocijas ir mintis arba savo sekamą istoriją. Todėl šiuo atveju labai svarbu neįsitraukti į šias negatyves istorijas, nes jos dažniausiai prasilenkia su adekvačia tikrove ir nuo jų jaučiamės dar blogiau. Tokiu atveju geriausia pripažinti, kad aš dabar tiesiog jaučiuosi pavargęs ir man paprasčiausiai reikia pailsėti. Arba aš dabar jaučiu skausmą ir man tiesiog reikia jam suteikti erdvės. Ir tuomet su pasitikėjimu judėti harmonijoje su šiais kūno signalais. Ir vien taikiai pabūnant su savo tiesioginiais jausmais, mūsų savijauta savaime ima gerėti, o pasaulėžiūra šviesėti. Jei jaučiame neapykantą savo ar kitiems, reiškia, jog paprasčiausiai laikomės to, kas išties nedera su mūsų tikruoju esybės branduoliu. Tai įvairios programos, įsitikinimai bei jų sukurtos pasekmės, kurias didžiąja dalimi perėmėm iš aplinkos per abejingumą ir baimę. Tai tarsi vaikščioti su drabužiais, kurie mums išties nepatinka ir varžo, bet tikime, kad taip reikia ir taip geriau. Todėl pirmiausia turime skirti laiko savo, kad geriau pažintume savo esybės branduolį ir kas išties su juo rezonuoja, o kas ne. Ir tuomet save apsupti rezonuojančiais atspindžiais bei užsiimti mylimom veiklom. Tam taip pat labai gerai yra eksperimentuoti ir išbandyti save skirtinguose dalykuose. Tuomet, matydami save veidrodyje, mes imame matyti vis daugiau savojo tikrumo, kurį vis giliau įsimylime, o kitų žmonių savitumai tuomet irgi mažiau trikdo ir daugiau džiugina. Tačiau, kad nepereiti į kraštutinumą, kuomet per daug užsifiksuojame ant savojo įvaizdžio ir pradedame išsiderinti su didesne gyvenimo visuma, turime suvokti, jog mūsų tikroji savastis yra beribė,
ir nuolat atsinaujinantis santykyje su viskuo. Todėl yra labai išmintinga ilsėtis atvirume ir savo tyros savasties beformiame potenciale, per kurį tuomet galime harmoningai keistis ir atskleisti vis daugiau savo autentiškos išraiškos. Kaip viskas paprasta, kai be pasipriešinimo judame išvien su savo unikalia gyvenimo tėkme. Kiekvienas turime savo subalansuotą gyvenimo tėkmę, kuri traukia viską, kas mums yra aktualiausia patirti. Ji įtraukia ir prisiminimus, ir svajones, ir kitus aplinkinius atspindžius. Bet visa tai yra patiriama sklandžiame vientisume, tada, kada mūsų mylinti širdis yra sutelkta į esamą situaciją bei esamą vyksmą, taip kaip tai natūraliai reiškiasi mūsų dabarties tėkmėje. Išties taip, nesipriešinimas fiziniams pasireiškimams, kurie natūraliai reiškiasi, bet jų sutikimas su mylinčiu pasirūpinimu bei pasitikėjimu leidžia mūsų sąmonei plėstis ir matyti vis platesnį savos gyvenimo tėkmės vedimą. Nes jei jau kažkas apsireiškia, tai nepriklausomai nuo to, ką apie tai galime galvoti, tai įeina į mūsų darnos kelią. Ir tai yra aktualiausias dalykas, kurį turime pilnai įvertinti. O tai efektyviausiai galime padaryti, neapsikraudami požiūrio taškais, per kuriuos tam priešinamės. Visi pančiai tik tai mūsų rankose. Ir mūsų rankose yra galia juos paleisti bei mėgautis natūraliu gyvenimo nuotykiu. Ir už visų tų gyvenimo nuotykių yra mūsų aukštesnioji sąmonė, kuri ir duoda leidimą viskam reikštis bei per tai veda. Tačiau vėlgi, to ryšio su savo aukštesne sąmonė sau galime daugiau atskleisti, pirmiausia per tyrą tikėjimą, tekėjimą bei pasitikėjimą.